aitvarų. Entuziastai prie Kauno pilies kelia šiuo metu didelę Ukrainos vėliavą. Kauno savivaldybės atstovai sako, sulaukiantis ir finansinės paramos iš gyventojų skirtos būtent Ukrainai, verslininkų skambučių, kurie taip pat nori prisidėti ir klausia, kaip galėtų pagelbėti Ukrainai susiduriančiai šiuo metu su karu. Kolegė Jūratė Anilionytė yra šiuo metu prie Kauno pilies. Jūratė, ar jau iškelta, ar pavyko tą vėliavą iškelti, na, palaikant taip ukrainiečius? Labai diena, tai puikus oras šiandien kelti aitvarus, bent taip sako aitvarų entuziastai. Kaip matote, už mano nugaros aitvaras pakėlė dvi vėliavas, tai yra Ukrainos ir Lietuvos. Ir panas Tadas yra tas žmogus, kuris, na, laiks nuo laiko kelia vėliavas, nes reikia palaikyti ir reikia palaikyti mūsų kaimynus. Iš tiesų, panas Tadai, na, kokio dydžio tas vėliavas, kad mes galėtumėm įsivaizduoti? Tos yra po 30 kvadratų, tai nemažas kambarys įsivaizduoti. Greitai šiandien reagavo, greitai susiorganizavo, pastatai, kodėl jums svarbu, ar turit bičiulį Ukrainoje tokią palaikymo akciją surinkti? Taip, iš tikrųjų turiu bičiulį Ukrainoje ir tikrai žinau, kad jiems laukia tokio palaikymo ir jie laukia, kad čia žmonės pamatytų, kad nu, kažkaip jūs sujustų, nes jau, nežinau, visos ribos peržengtos. Bet aš žinau, kad jūs dar akcijas rengiat palaikydamas ir kitas šalis, papasakokit. Tai, nu, čia aišku istorija, bet prasidėjo nuo to, kad 2008 metais, kai buvo konfliktas tarp Rusijos ir Gruzijos, tada pirmą kartą atradau ir supratau, kad taip galima skraidinti vėliavas ir taip pat didelės vėliavas galima skraidinti. Tai čia tokia istorija, jeigu daugiau istorijų, tai su Ukraina yra susijusi istorija, tai kad 2013 metais mane pasikvietė iš Donetsko srities ten žmonės, kad paskraidinčiau labai didelę ES vėliavą, nes jie nori išreikšti, kad jie yra, jie pasirinkė ES, nu, europinės vertybės iš principo. Tai, nu, tas įdomu, kad tai buvo dar 13 metais, jeigu dar prisimint, ką tai reiškia, kad tai reiškia prieš Maidaną. Tai man pačiam ten neliko abejonių, kad ten kas nors abejoja ar ką, kurie meitė. Ačiū Jums labai, dar yra ponia Giedrė, kuri irgi yra, na, jau aitvarų profesionalė, sakote, pati irgi atskubėjote su savo aitvaru. Sakote, aitvaras tai yra kas? Tai ko simbolis? Visam pasaulyje, kur vyksta kažkokios huntos, Afganistane, Pakistane, va tuose rytų kraštuose, kur aitvarai yra labai tradiciniai populiarūs, pirmiausia, ką daro, tai uždraudžia aitvarus ir degina krūvom. Tai aitvaras visur simbolizuoja va tą taiką. Ir dabar šiandien tas vėjas vakarų, jis kaip tik neša mūsų aitvarų tą ženklą į rytų pusę, ten, kur labiausiai reikia. Pajėgėte, sakėte, jūsų kolegos aitvarų meistrai, na, visi dalyjasi nuotraukomis su Ukraina. Šiandien nuo pat ryto visose socialiniuose tinkluose visi galinasi Ukrainos aitvarų klubų ženklais, palaikymo rašo, tiesiog maldas ten siunčia, kas kaip sugeba, tas taip daro. Bet visas pasaulis sumarguliavo, taip niekad nebūdavo, kad tokia reakcija labai stipriai. Iš tikrųjų, va tas nerimas, jis kažkoks tai apsivinioja aplink visą pasaulį. Pone Gerė, dar kodėl tie aitvarai tampa, na, tokiu priešiškumu? Kodėl jos uždraudė? Iš tiesų, jūs randate atsakymą? Aš manau, kad vienas dalykas, kai skraidini aitvarą, tu privalomai žiūri į dangų. Tu nori, nenori pasijunti kartu su juo, va, žiūrėkit, jisai tempia. Jis pats už save viską pasako, jis tiesiog simbolizuoja tą laisvę, tu nori, nenori pasijinti su sparnais. Tai koks gali būti tada kažkokia neapykanta, kažkokios riaušės? Aš turiu draugų ir Ukrainoje, ir Rusijoje. Man labai skaudu. Gerai, ačiū Jums labai už pokalbį, o mes dar einam.